Pernai buvo itin sėkmingas sezonas tiek asmeniškai, tiek komandiškai. Šiauliam pavyko sugrįžti ketvertuką tiek KMT, tiek LKL. Ir pačiam tikrai buvo geras sezonas, buvo penktas pagal naudingumą lygoj. Ar galėtum sakyti, kad tai geriausias tavo karjeros sezonas? Galėčiau sakyti, kad tikrai geriausias, nes anksčiau esu turėjęs gal statistiškai geresnių sezonų, bet komandos, kaip sakant, tada nepasirodo gerai. O praeitis metais, kaip sakant, viskas sukrito į vieną ir komandai labai gerai sekėsi. Per pastaruosius 10 metų geriausias, kiek žinau, rezultatas Šiauliuose ir asmeniškai pačiam gerai, tai tikrai galėčiau vardinti, kad buvo geriausias sezonas. Nužygiavus taip toli, išeikvojus daug jėgų tokiam ilgam sezonui, reikėjo visiškai atsijungti nuo krepšinio, bent jau pradžioj vasaros. Nu tai mes krepšininkai kaip ir visada realiai būna tas toksai... Baigė sezonas, tai pradžioje kokias 2-3 savaitės iš vis būni praktiškai atsijungęs, nes visi būna pasilgę pabūt su šeimom, kas išvažiuoja atostogas, dar kažkur tai būni dažniausiai atsijungęs jo, po to vis tiek jau prasideda tas vasaros darbymetis, šnekės su agentais, pradedi po biškį sportuoti ir ruošiesi naujam sezonui. Porą metų per karjerą esi praleidęs Prancūzijoje keliuose klubuose, kaip tavo patirtis tenai, kodėl būtent į tą šalį teko sugrįžti? Buvo tada pasiūlymas iš tenais. Viskas, aišku, buvo nauja, iš pradžių nuvažiavau, kaip ir tas kitos krepšinės, kitas supratimas apie krepšinį, atletiškesnis, labiau mažiau, kaip sakant, gal to tokio iš taktinės pusės tų dalykų, daugiau bėgimo, tai iš pradžių nelabai patiko, bet po to per mėnesį du pripratau prie to ir visai po to žiūriu, kad neblogai čia ir man sekasi ir tas toks gyvenimo būdas jam patinka, naujais žmonės, naujas pažintis. Visada smagu iš tikrųjų, kai išvažiuoji kažkur į užsienį, susitiks su naujais žmonėm, atras kažką naujo pagyventi kitoje šalyje, pajus kultūrą, visą kitą. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuku. Taip pat buvai ne vienam Lietuvos klube ir mieste žaidęs. Kuri iš karjeros stotelių tau maloniausia miesto prasme būtent? Nu, miesto prasme gal sakyčiau buvo kaip pati pirma ta stotelė, kaip buvom jauni visi, kaip buvo čia dar ta ryto sistema, tas perlas vadinamas, kur LKL, kai žaidėm tos 2 metus, tai pirmi metai gyvent be tėvų, nauja patirtis, vienas dalykas, kitas dalykas, visi susirinkę, nieks neturi jokių draugių, nieko, daug laiko leisdom visi kartu su komandos draugais, tai smagu tikrai tą laiką prisiminti, gal iš tos tokios komandinės pusės, kaip ką veikdom, tai vat smagu, sakyčiau, buvo tais perlų laikais, tie 2 pirmi metai. Išliko kažkokių tai draugysčių iš to laiko? Tai be abejo išliko, nes mes daug žaidėjų, praktiškai visi buvo jauni, tenais ir mes kartu žaisdom tiek rinktinėse, tai va ten Evaldas Kairys, Eimantas Bendžius, Saulius Kulvietis, ten tas pats Valančiūnas dar būdavo su mumis tenais. Tai dar pasibendravom su kai kuriais žaidėjais, aišku. Esi minėjęs, kad su dabartiniu treneriu buvot vykę žaisti į Kiniją. Taip. Kaip šita patirtis? Visiškai skirtinga kultūra, ar ne? Jo, visiškai skirtinga kultūra. Aš prieš tai dar esu buvęs Kinijoje, bet tenais daugiau buvo, mes būdom išvažiavę mėnesių ir keliaudom per miestus. Tai biški pavargdavai nuo to keliavimo, nes ten dideli atstumai, tie traukiniai, lėktuvai. Tai tada pirmą kartą man nelabai patiko ir vat antrą kartą pasiūlė važiuoti. Va, Mantas ir sako, čia va, bus, atvažiuosim į vieną miestą, sužaisim tenais 3-4 varžybas, sako, ir viskas. Ir sako, daugiau niekur nereikės keliauti. Tai visai įdomi idėja buvo ir nuvažiavau pirmais metais, dar ten mums ten pasiekė tada laimėti, nes iš LKL žaidėjo buvo sudaryta ta komanda mūsų. Ten antrą vietą, man atrodo, likti užėmėm, tai visai pamatas patiko, geros buvo sąlygos, geri viešbučiai, geros komandos suvažiavusios buvo, nes jo olimpinė komanda Zelando atvažiavus. Irano rinktinė tenais buvo, ten tikrai neblogo lygio komandos. Po to ir pasiūlė ir antrais metais irgi, kaip sakant, susikau. Nes važiavo tie patys žmonės, gera kompanija, smagus laikas, dar pažaidi krepšinį, kodėlgi ne. Jeigu būtų pasiūlymas, tarkim, Kinijoje žaisti jau Kinijos lygoje, nebūtų baisu išvažiuoti į tokią skirtingą kultūrą? Ne, vat būtent, iš tikrųjų, ko gailiuosi, gal kad jaunas, kai būdavau jaunesnis, būdavo kartais tų pasiūlymų važiuoti užsienį, bet kažkaip visada būdavo, kol niekad nepabandęs, būdavo ta baimė, kaip čia kas, kai ar nuvažiuosi, ar pritapsi, ar kas, bet dabar realiai, jeigu galėčiau atsukti laiką atgal ir jeigu pasiūlytų jaunam išvažiuoti, tikrai visada važiuočiau. Pats prisimindamas karjeros pradžią, turėjai kažkokių mentorių, kurie prisiėmė globot tave? Kaip ir nelabai, nežinau, dar mano tais laikais dar biškita karta buvo kitokia, mes būdom tas jaunimas, kur
tu ateini į rūbinę, sėdi vos neužsisuglaudęs, klausai viską, ką ten tau veteranai sako, visą kitą. Dabar žiūri, toks jaunimas auga, kad tu jiem nelabai ką jau pasakysi, jau jie viską už tai, ale geriau žino, viską jie supranta. Čia nežinau, gal atėjus ta dabar kultūra, čia dabar visi lygiojasi tą NBA kultūrą, čia visi nori būti individualistai, visą kitą ir kažkaip nežinau. Dabar biškį kitoks tas jaunimas auga, negu kai aš dar buvau. Aš manau, dar mūsų karta dar buvo tokia paskutinė ta karta, kuri dar, taip kaip sakant, sisėdėdo, klausydo, o dabar jau jaunimas kitoks auga, taip jau nebėra. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.